Mindaugas Stašys, padidintas dėmesys jam iš Marijampolės komandos žaidėjų dabar. Antanas Udras ir dabar akaršiuojasi ir Udras, palėdys riebėmis replikomis Mindaugas Stašį. Emocijų šiandien bus daug. Manau, tai tikrai ne paskutinis toks epizodas šios serungtynėse. Matysite dabar tą pakartojimą. Taip, Udras žaidė labai užtikrintai, labai gerai šioje situacijoje. Vėliau patys puikiai matote, ką darė Antanas. Turėjo jis tokių pokalbių ir Klaipėdoje, tačiau kalbėjote vasijais nesumindaugus Stašių su Džiugu Slavinsku porą įdomių dialogų.